Mes tavo vaikai, hei! Išdegę laukai, hei! Tu mūsų vanduo ir duona. One, two, three, zero, one, two, right now. Gerai tave, tas maištingas ir šviesias akis. Ar pasidavei tu jau ar ne, ar tebedega jose ugnis. Neužgesk, tik tai neužgesk, man skaudu tave prarast. Neužgesk, tik tai neužgesk, man skaudu bus tave prarast. Žodžiai vis dar pas mane, jie man primena, kad moku skrist. Ar danguje aš būsiu, ar dugne, aš taip noriu pas tave sugrįžt. Neužgesk, tik tai neužgesk, man skaudu tave prarast. Neužgesk,
labai trumpa, ji trumpa, jei tu mane girdi. Aš galiu liepsnoti bet kada, tik dėl to, kad tu kažkur esi. Raimantas Belickas. Galiu naudodamasis progą pasveikinti draugą. Šiandien yra Dariaus Milleriaus Nojaus gimtadienis, tai sveikinam. Ir dar yra šito viso reikalo direktoriaus gimtadienis, kiek ir žinom, tai va, du kart sveikinam. Na, kad Nojus mus išgirstų, Airijoje reikia labai stipriai sušukti kažkaip turbūt. Čia yra Meinardas Brazaitis. Tomas Andrijauskas. Arnoldas Lukošius. Mano vardas yra Andrius. Mes Lietuvoje turim labai daug pop žvaigždžių. Bet kol nei mes, nei jūs, kol jomis netapome, tai galim apie jas padainuoti dainą.
draugų rinkinys. Gražus makijažas, ledinė širdis. Būna tokių dainų, kurios atsiranda iš liūdesio arba iš kokios skausmo.